Klausykit, liko dar vienas automobilis ir jį pabandys prigriebti numeris tą antrąjį automobilį. Na, žiūrim, numeris šeštas, Šarūnas. Aplodismentai skamba nerimstančiam savo kailyje Šarūnui. Numeris šeštas, prašau. Šarūnai, kiek daug energijos, kai jūs pristatėme. Labai gerą matyti. Man malonu, kai taip žaidėjai atsistoja, taip gražiai pamojuoja, o jūs jau taip festivalių dvasia. Jo, Chebrytė, aš ateinu. Apie save, Šarūnai. Esu skaitmeninės reklamos specialistas. O koks balsas, taip. Esu širdy ir visada būsiu palangiškis, bet iš Vilniaus jau. Palangiškis iš Vilniaus. O jūs gimėt Palangoje? Taip, gimiau, užaugau, baigiau mokyklą, atvykau studijuoti ir Vilnius įtraukė ir pasiglemė. Labai gerai, o jeigu įtraukė Vilnius, įtraukė ir Teleloto? Įtraukė, taip, kažkaip. Ta, kaip sakant, įtrauktas buvo anksčiau, dabar sugrįžimą padarė mama ir gavos taip. Ai, va čia vat ir labai įdomu, mamytė delegavo jūs. Taip, mama iš žaidžia. Palangos toli važiuoti, tai kaip sakant, sūnau, tu esi Vilniui, prašau. O tai sakyk, su kuo jūs atvažiavot, kas ta žavinga dama? Tai yra mano nuostabioji žmona Viktorija. Mamytės, koks vardas? Laima. Mėla Laima. Jums didžiausias ačiū, kad žaidžiate Teleloto. Linkėjimai jums. Klausykit, o vis tiek jau spėjote apgalvot, kokią spalvą jums? Čia didžiulė dilema. Šiaip galvojam apie žalę. Taip, bet žalės. Ten jau viskas, visių. O gal dabar dar sekundai pagalvokit apie savo mylimąją, nes mes ją norim pakalbinti, gerai? Nes jūs Viktorija, labas vakaras. Aš jau šiek tiek pakalbinau, žinok, prijaučiu labai jau šiai šeimai, ne šiaip sau, nes tai yra nuostabus dvinukų tėvai. O, ne tai. Papildomai paplokėm, nes wow. Viskas labai sutampa. Papasakot, kokio amžiaus jūsų vaikai, ar berniukai, ar mergaitės, ar kaip ten yra, pasakot. Berniukas ir mergaitė, Luka ir Benas, 7 metų. Tai va, norime laimėti automobilį. Gerai, dvinukus kam palikote? O dvinukai mano tėvams dabar yra palikti. Supratau, ar jau spėjo tėtį pasveikinti? Spėjom. Ar palinkėjo ko nors prieš kelionę į mūsų studiją? Tėčiui. Ar pabučiavo į abudu žandus? Ar sakė, tėveliu, nu pavaryk ten. Žinoma. Tikrai? Tai linkėjimai. Nuo dvinukų mamos, dvinukų, kaip čia, dvinukams. Ai, teisingai pas tave dvinukai čia. Taip, porelė, taip. Ir dar 7 metų. Nu, žodžiu, dabar gal, Viktorija, turit kažkokį patarimą vyrui? Jo, kokią spalvą jūs renkatės? Klausyk širdies. Varyk. Iš širdies, jie. Varyk. Aš galvoju, gal vat, kadangi dukrai rožinė anksčiau labai patikdavo, dabar nebelabai, bet gal bandom rožinę? Bandom. Rožinę renkamės. Kaip įdomus tas pokalbis. Dukrai rožinė patiko, dabar nebelabai, tai gal rožinė. Atvirkštinė psichologija. Viskas gerai. Rožinė tai šita. Taip. Ai, palaukit, gi vakar šventėm šaltibarščių dieną. Va, kodėl man užsikusavo. Va, jums čia pasąmonė. Tikriausiai. Tai gerai, ateikite arčiau. Dvinukam sakėt 7, taip, taip. Viskas gerai, jam didžiausi linkėjimai. Nuklausykit, tai 4000 eurų, nesiderėsiu. Ne, gal kažkaip prie šaltibarščių. Prie šaltibarščių. Nu, bet žiūrėkit, kad ten nebūtų ta suma, kad užtektų tik agurkam, svagūnui ir kiaušiniam. Nu, visai vasarai tikrai pakaks. Aš net nebejoju, verta žaisti Teleloto. Tai jeigu jūs pasiruošęs, verskit. Verčiam. Palaukit, aš tik primenu jums, siūliau 4000 eurų. Aš beveik nieko negirdžiu, tik matau, kas ten. Čia tas pats, kai aš žiūriu į Katažiną ir jūsų žmoną. Tokios gražios, kad nieko negirdėjau, ką sakė. Gerai, pasiruošę, mes pradedam ploti. Ta akimirka atėjo. Ir verč... Oi! 5000 eurų, bravo! Neblogai, atbėga jūsų žmona pasveikinti manęs, taip, sveikinu gerai, juokauju. Oi, šeiminėlė, man atrodo, jūs labai gerai pasakėt, vasarai pats tas, ar ne? Klausykit, pasižiūrėkime, kur buvo automobilis, žmonos klausiu dabar. Jūs tik tai nugaros ten neatsukit. Jeigu jūs, įsivaizduokim, nu kada nors, čia repeticija ateinat, ne vyras žaidžia, o jūs, kokią spalvą rinkimėtis? Aš jaučiu geltoną. Geltoną, atverskim geltoną, nu ir jūs būtumėt laimėjus automobilį. Aš sakiau. O jūs ir sakėt geltoną? O vyras užsispyrė su savo tą... Sugeris kuris, medus, geltona spalva. Aš jau jaučiau, kad ten, kai jisai sakė, dukrai patinka, nepatinka rožinė, bet rinksios rožinė, tebūnie. Gerai, čia buvo 1000.
O čia 3000. Jūs tik man pažadėkit, kad vyro nepielavosite, nes jau matau iš žvilgsnio, kad ruošit visus metus jį. Aš sakiau, geltoną tu pasiemi iš Šaltibarščių. Gerai, mėla žemyną, keliaukim prie pultelio, jeigu jūs nieko prieš. Ir mes dabar jūsų laimėtus 5000 eurų padalinsime visai Lietuvai. Ne. Ne, tikrai ne. Mes dabar pakviesime 10 žaidėjų į kito sekmadienio teleloto žaidimą. Taigi pasiruoškite, spausti ir jeigu pamatysite savo bilieto skaičius, 006, bet koks skaitmo 279, su jumis susitiksime kitą sekmadienį. Ačiū už pagalbą ir visą naktį bus geltona. Galite grįžti, linkėjimai jūsų mamytei ir dvinukam. O mes skubam pas Katažiną.